Ir galėtume mane nuvežti prie bažnyčios miesto centre, prašau. Gerai, gerai. Sveiki visi žiūrovai! Kaip matote, grįžau prie mafijos. Antrasis epizodas. Tikrai ilgas laiko tarpas praėjo nuo pirmojo epizodo, aš tai turiu pripažinti, nes ir pats laiko per daug neturėjau dabar, bet pagaliau galėjau prisėsti. Nufilmavau Call of Cthulhu, įmečiau, nufilmavau Manhunt irgi įmečiau, na ir kas? Pagaliau atėjo Grand, jau pripratęs sakyti, Grand Theft Auto norėjau sakyti, mafijos eilė atėjo. Taigi, metai 30-ieji, kai matote, viskas dar tik plečiasi, kuriasi, automobilių dar nėra per daug, tada žmonės patys baikštus, nes jie nėra pratę per daug. Nes iš viso, pirmais metais, kai automobilis atsirado, tai žmonės galvojo, kas čia per monstras, bijojo ten visai automobilių, pradėjo lakstyti nuo jų, žodžiu, saugojosi, nes galvojo, kad gali žmogų pražudyti. Ir dabar, netgi šiais 30-aisiais metais, kai matote, vos tik pavažiavau 75 km per valandą ir viskas, jau man nusireikė šitas mano klientas debilas, nes jie bijo. O mūsų veikėjas pagrindinis šitas Tomis ramina juos, sako tipo, kad aš tik žmogus ir panašiai visokas tam, kad ta visi daro klaidos. Tad mūsų užduotis dabar yra praktiškai vežioti taksi klientus su šiuo taksi, kurį turime, nes mes tiesiog dirbame savo darbą, aišku, per daug pinigų neuždirbame, bet darome ką galime. Gerai, išleiskit mane čia prie laiptų. Ir štai jau atvežiau šitą žmogų, kuriam reikia. Ačiū, štai pinigai. Gerai, leis kalbėti man gaidytų su šitas dar apdužiau šį. Varyk laiptas į viršų, nepavirsiu. Ar jūs užimtas? Man reikia prie ligoninės Newark'e. Jokių problemų. Nes man patinka tai, kad šitos klientus galima padaužyti pradžią. Aišku, ne visada aš tai mėgstu daryti, nes jeigu biškiai per ilgai užtrunki arba nespėjai įlipti automobilį, tada išmeta tau, kad game over ir prisidirbai tam. Taigi, dabar reikia vežti mums šitą klientą į ligoninę Newark'e. Tai kai matote, čia miestas Los Devon šitas susideda iš tokių kvartalų visokių, tai ar priemiesčių, ar miestelių, kaip pasakyti. Žodžiu, kaip sakiau, praeitame epizode, man atrodo, netgi ir paminėjau. Tad, o praeitame epizode vežėme Semą ir Polį, kurie mums buvo prirėmę ginklą prie smilkinio ir tikrai nenorime, kad tai atsitiktų dar kartą, tada mes tiesiog norime viską pamiršti, kas atsitiko ir visiškai nesivelti į kriminalinį gyvenimą. Tačiau tai mums tikrai nepavyks, kaip pamatysite visai netolimoje ateityje, mums gerai tai nesibaigs šitas darbas ramus taksi. Turėsime prisidėti prie kietesnių vyrukų ir pagaliau pajausti, ką tai reiškia būti mafiozu. Bet dabar mums reikia vežti pirmą šituos kvailus klientus, o jų bus 5, dabar vežu antrą ir jau visai netoli su savo destinacijos. Šito žaidimas perės virš 20 kartų kažkur, bet žemėlapį vis tiek pasižiūriu visada, reikia pasinaudoti, vis tiek tų gatvių daug, kelelių daug ir apskritai. Maloniau tiesiog važiuoti, kai žinai, kur tu važiuoji. Išlipo kažkoks šečių vaseinas, ar mus palikęs automobilį. Štai ir jie, išleiskit mane prie įėjimų. Iš tikrųjų, automobilių čia dar negaliu vokti visų. Visų negaliu, nes... Ačiū, štai pinigai. Nes dar ne visus užraktus pažįsto automobilių, o čia reikia juos pažinti, kad galėtume trakinti. Ma, pasisakė, kad jūs čia. Man reikia prie teatro centralinėje saloje. Važiuokite, Džiulijano, tu, kad ten greitą nusikautumėm. Ką panorėsit? Čia biškiai tokios ironijos yra, kai pažiūrėsiu į šitą moterį. Įsiminkite ją, nes ateityje bus šioks toks prikolas. O šičia tai kelias užtvertas, daug nežinau priežasčių, bet taip vėliau žaidime nebus. Šiaip kai kuriuose misijose netgi yra kai kurie keliai užtveriami. Bet vėliau žaidime jų vis mažės tokių atvejų ir apskritai jų nebus daugiau. O dabar turime tenkintis tuo, ką turime ir turime važiuoti per Giuliano tiltą, kaip jinai sakė. Vos tik pavažiuoji ne ten kažkur, jinai pradeda rėkti. Aišku, tai visiškai neveikia tavo ar išmes game over ar ne, bet vis tiek nėra smagu, kai žmonės imtas rėkti.
Bet kai matote, čia šitas miestas visai, nors ir užėsys automobilių ir važinėja visokie trali-vali, tie ten, žodžiu, ant bėgių, va, šitų. Ir tie bėgiai iš tikrųjų net ir lėtina mūsų automobilių greitį. Kaip jie važiuoja ir kratosi šitai, tai ir lėtinasi greitis. O, mentų reikia saugotis, bevažiuojant daugiau negu 60 km per valandą, nes tai yra greičio ribotuvas, kurį galiu užsimest. Va, su Q raide užsimetu. Tai tais laikais keista šiaip, nes visai buvo greitis apribojimas iki 60 km. Tai mums, aišku, pavyzdžiui, šios laikus tai atrodo fuk laikučiai. Bet ir nekas, ne toks, nu, yra, aišku, skirtumas, bet ne per didelis, nes leidžia dabar šiais laikais 80, 90, 100 važiuoti. Bet vis tiek. Tokio greičio nežinau, šiame žaidime kažkaip jo pakanka. Nes ir per GTA 3 nėra speedometro, o šičia yra viskas detaliai parodoma. Ką tu darai, nu kokiu greičiu važiuoji, ir yra netgi degalų rodiklis pačioje speedometro. Va, jau man mojuoja šitas kažkas. Štai pinigai, iki! Panašus jis man į Semą. Aš visada, kai buvau mažas, žaisdavau šitą žaidimą, man atrodydavo, kad čia Semas. Dau to pasitink. Gerai, reikia jį padaužyti. Labadiena. Ar galėtume nudažti jo balkiną, pompėjos barą? Žinoma, lipkit vidun. Na, ko čia lagina dabar? Jau iš viso, ant to, kad lagina, tai iš viso, tai kas dalykas pasitikinėja. Gerai, dabar reikia vežti šitą išgamą į pompėjos barą Hoboken. Hobokenas yra rytuose. Labai reikia į rytus toliu vežti. Pervažiavus pro downtowną galima, iš tikrųjų yra čia daug kelių vedančių į ten, bet aš žinau vieną puikų tiesiog nuostabų kelią, kuriuo jūs didžiuositės, kad pasirinkau. Pamatysite. Čia biškį sarkastiškai, ne biškį. Tai va, muzika graži, iš tikrųjų muzika, labai daug licencijuotos muzikos yra šiame žaidime, tų metų atlikėjų, ir ne vien tų metų, iš tikrųjų čia groja ir biškį vėlesnės muzikos, bet ta vėlesnė muzika, čia aš kalbu apie 30-uosius, o kai žaidime progresuosime, metai irgi eis į priekį. Tad, kai metai paės į priekį, jau gausis taip, kad ta muzika nėra, nu, atitinka pagal tą laiką, nes ji tik tais ketina atsirasti, o, va, pavyzdžiui, tai bus žaidime kokie 38 metai, tai šitos dainos, kurios groja, jau egzistuos realybėje tuo metu. Na, ir štai mano trumpinimas kelio. Wow, yeah, nustabu. Ar gali sokt? Atsiprašau, nenorėjau to daryti. Man patinka Tomo pasiteisinimą. Kaip jisai sako, aš tik žmogus. Ko čia stringa? Ar tu bandai mūsų užmušti? Atsiprašau, aš tik žmogus. Gerai, traukiasi iš čia, ko tu... Ne, nu logika, traukiasi, bet traukiasi į automobilį, o ne nuo jų. Kas čia yra dabar su tuo lagu? Agi, ignoruojam viską, kas čia vyko prieš tai. Kas vyko prieš tai, matėte, kas vyko prieš tai, sutrenka į telefonų dėžę tyčia, nes man patinka įsidaužyti. Stojam į šitą tašką, kryžių raudoną. Gražom, pasilikėt gražą. A, ačiū, koks dosnų žmogus, matosi, kad labai turtingas. Eina į Pompėjos barą. Reikia nusigauti iki universalinės parduotuvės stovėjimo aikštelės mažoje Italijoje. Ar galite mane tu nuvežti? Jokių problemų. Lipkit vidun. Šitas tai mane žiauriai nervinasi. Iš tikrųjų tai kažkoks bėga greitai. Važiuokit per Giuliano tiltą ir tada pro tunelį. Tai trumpiausias kelias. Išsigimėlis. Labai greitai atbėga ir kažkoks iš viso veido seno. Toksai, tik mane vež greičiau, prašau, tai trumpiausias kelias. Reik vežti į pro Giuliano tiltą ir kas juokingiausia, tai kad dabar pasirinkau tipo pagal žaidimą ne tą kelią, nors juo, man atrodo, dar ir greičiau nuvažiuosi link to tilto. Galėjau važiuoti žemyn tiesiog šituo žemėlapiu ir būčiau vis tiek nusigavęs prie Giuliano tilto, bet taip žiauriai, nu, ilgesnis tiesiog kelias, reikalingai.
O važiuojant pro čia, jisai pradeda vis taip neatpažįsta, kad važiuosiu aš pro tą tiltą. Sakiau, per Džiulijano tiltą. Ar nežinai, kuris tiltas tai yra? Va, jau reikia manęs, tipo, kad nežinau, kuris tiltas tai yra, nors va čia, kur yra toks mėlynas siksas, aš linkiu ir važiuoju. Tai va, tai toks klaipus biškai čia dalykas. Aš net iš tikrųjų iš to kompaso dešinėje viršuje, ne kompaso, o laikmašio nepastebėjau netgi pirmai. Nors aš žinojau, kad jisai ten yra, bet nepastebėjau. Wow, kaip aš jį įsivažiavau. Iš tikrųjų, jeigu viršinsi, nepamenu, kiek galima važiuoti maksimaliai kokiu greičiu, bet man atrodo, jeigu 105 viršinį, tai jis jau viskas išlipo iš automobilio. Sako, stabdyk! Aš nevažiuosiu daugiau su tam. Gerai, taip pačiu. Ir dabar jis rėks ir rėks ant manęs, nes aš važiuoju jam per greitą. Aš tik darau viską, kad tik jį nuvežčiau kuo greičiau. Vos mūsų nepražudėjai. Tu nebijai, ar ne? Ai, jisai bijo. Jis dar ir kaip bijo. O tom jis nebijo, jisai ne toks žmogus, kaip visi. Atrodo, kad jis kažkoks modernus žmogus atklydęs į praeitį. Kažkoks gal kelionę laiku patyręs žmogus. Va, važiuojam tuneliu apačią ir kaip nekenčiu to platvėjo. Traukitės iš kelių išgamės, galima papypinti. O, vos nesuslaužiau savo žando žandikaulius, norėjau sakyti. Jis taip ir sakė, bet išverčiau ne taip iš pradžių. Na viskas, jau penktas klientas, jau jums turbūt atsibodo laukti, o taip. Pirmas atvejis, galvojau, kad to jo nebus. Nu ką čia dabar yra, ko čia užstrigo? Jop. Oi, daugiau nesakysiu toliau. Ką, jau manis nemato, tipo? Kas per šūdas? Wow, policija tai legendinė, eik tu šik. Žiauru. Jie nemato manęs, nes jie manęs neatpažįsta. Jie atpažįsta tik tais automobilį taksi. O jie manęs neatskiria, kai aš išlipu. Ir tai man patinka apie šitą žaidimą. Nes iš kur jie gali žinot, kas išlipo? Nu, aišku, logiška, kad aš stoviu prie automobilio, tai aš būsiu jo What the fuck? Eik tu šik, va čia tai feilas. Ne, nu čia tai masyvus feilas buvo. Tai tipo, kad nesumokėjau mokesčio, mane game over išmetė lentelę. Bet tai kaip žiauri, nes anksčiau aš esu visą laiką sumokėjęs, o dabar buvo tos atvejs, kad man atrodė, kad man nebūdina mokėti, nes jie manęs net neranda tie mentai. Net negalvoja, kad aš esu tipo tas vairuotojas šito taksi, nes aš išlipęs, jie nematė, kaip išlipo. Tai va, tai man patinka ir dabar šiuo atveju nepatiko apie šitą žaidimą, aišku, tik šiuo atveju. Nes momentų pabėgti, nors ir šiame žaidime tikrai sunku nuo jų, sunkiau negu per GTA, bet tikrai logiškiau, kad, pavyzdžiui, mentai tavęs neaptiks, jeigu tu išlipsi iš automobilio, jiems nepastebant to. Nepastebant. Nes taigi tikrovė būtų tas pats, iš kur jie galėtų tik tas įtarti. Eik, tu šiuo, kad važiuoju kaip nori greičiu. Nepatinka, tai lipk į kitą taksi. Wow. Vos neviršėjau 60 žiūrėdamas pro mentus, kaip kad pirmai padariau. Ir tai buvo lemtinga klaida. Ir dabar tai yra kaina, kurią moku. Tai yra vežti šitą debilą iš naujo. Aišku, čia paskutinis klientas, tad man per daug neskauda. Anksčiau šitas misijas vykdydau labai ilgai, nes kai buvo mažas, tai yra, nes kai partrenki žmogų išsikio, pradeda rėkti ant tas ir išlipa laukas klientas, išmeta game over, kaip ir pridaro. Arba būna, kad net tu ne tavo kaltė, bet vis tiek pasimaišo koks nors debilas ir paskui tu lieki kaltas. Ir tai būdavo tikrai dažnai, pavyzdžiui, kaip pat pirmai, ta popa. Aš pypinu, jinai blemba, nepypini, gali ir net ir nepypinti, neduoti signalo, bet vis tiek jinai bėga į tą tavo automobilį atbula. Ir tada tu partini. Wow, va čia tai greitai gerą galima pasigauti. Tikrai gerą, labai lengvai. Bet aš bijau, kad jisai neišliptų, todėl nerizikuosiu. Ir vėl gaidys, mane nervina, kaip jie dažnai suka. Į šonus ir vis tiek nesvarbu, kad tu važiuoji.
Aišku, jie neskiria. Turbūt, kada tu esi toj situacijai, tiesiog užprogramuoti, sekti taisyklės, kaip yra, be manis, taip eismo. Dabar, čia iš tikrųjų daug yra tokių eismo detalių. Kaip ir realybėje, negali važiuoti raudona šviesa, geltona tuo pačiu, tik per žalę, neviršyti 60, tai yra greičio ribotumas, paskui dėl ko dar baudžia. Šiaip, kad važiuoju šalia gatvė, net ir nebaudžia mentai. Bet dėl avarijų vat baudžia, jeigu atsitrenki kur nors, tai irgi atpažįsta. Gali, kad ir į tą šitą atsitrenkti raudoną šūdą. Vandenį čia palaipo. BAM! Tuos mūsų nepražudėjo, kur jau ne, 100 gyvių. Ką tu čia paisti? Ir iš tikrųjų, čia galima vat šitokius stulpelius, tuos dėžes visokias ir panašiai galima daužytis, ne, nieko nesako. Tad, 2 metų žaidimas išėjęs tais pačiais kaip ir GTA 3 ant PC, bet visiškai dar ir pranašesnis žaidimas visai sako. BUM! Ir dabar jis net nieko nesakė. Keista. Kartais tai būna. Bet pažino. Na ir kągi, viskas. Pagaliau baigiau vežioti šitos kvailius į grisą. Gyventi taksi vairuotojo gyvenimą. Na ką, viskas, baigiau. Tai turėtų tai padengti. Pasilikit gražą. Wow. Man reikia pertraukos su kava. Bėgantis žmogus. Išgėriau pagalį kavos ir atsipalaidau mašiną. Laukdamas pažiūrėti ar gausiu kitą klientą. Pastebėjau, kad nebuvo toli nuo Saliero baro. Wow. Kaip padirbėjau. Išgėriau kavos savo. Na ką, galėsiu tęsti savo darbą? Greičiausiai. Bet pirma reikia dar atsipalaiduoti. Kokia graži diena. Jėzau! Prigavom tave, mažas žiūrkiau. Ponas Morelu, kam pyksta ant tavęs? Turėsim biškį tave pamokyti, kad atmintum, jog tai nėra gerai. Tie niekšai įsiminė mano automobilio numerį ir sprendė patys mane sumedžiot. Luis čia tau biškį veidą patvarkys. Ne, to nebus. Varau šia. Pribaik jį, nešvaistyk daugiau laiko su juo. O čia tai misija. Man buvo aišku, kad turėjau dingti iš ten greit. Negalėjau pats su tuo žvėrim susidoroti. Sakiau savo, kad dabar ko gero pati geriausia akimirka ponui Salieriui parodyti savo dėkingumą. Saliero baras buvo tiesiai gatve. Jo vaizdas tikrai atrodė daug gražiau, negu jis bulkis man į galvą. Šis gaidys turi unikalų ginklą, dėl šio dabar negaliu atimt. Aišku, galiu atimt, bet tikrai nevykdant šitą misiją ir nefilmuojant vienu metu. Ir nekomentuojant. Nes tam turiu atskirą easter egg video, netgi du padaręs. Kur parodau visas šito žaidimo paslaptis ir easter eggus, kur yra kūrėjai idėjai. Ir visokius ten, nu, juokingus dalykėlius, kurių čia yra pilna šitam žaidime. Apskritai čia juokingas žaidimas atvejis yra šita muzika, tai čia legendinė. Bet ir sunki misija. Kur jie pavalnių? Sakiau, susitik trečią skersgatvį. A, tas gaidys laukia kažko. O, čia tai blemba geras. Eik, tu šiek, čia tai geriausias dienos vaizdelis blemba. Žmogus bėga myždomis, jį galima ir nužudyti, visai vis tiek toliau mežo. Žiauri. Tokia juokinga misija. Tad, kai matote, mus veisi du kažkokie nepažįstami mafiozai, kurie užsiminė apie kažkokį Morelo, kuriam jie greičiausiai ir dirba. Ir taip ir bus. Dabar mūsų vienintelis šansas yra nubėgti į Saliero barą, kur mūsų laukia išskėstomis rankomis mafiozai, kurie mums greičiausiai padės. O čia, jinai galvoja, kad jos vyrą persikėjo, ne mani. Kuris palnių? Sakiau, susitik trečią skersgatvį. Manau, kad jis laukia kitam skersgatvį. Tai turbūt nesusipratimas, ačiū labai. O čia vienas iš easter egg'ų buvo, aš jai pasakiau, kad jinai laukia ne tam skersgatvį, nes anas vyras jos laukė, o jinai ne į tą nuėjo. Tai čia irgi geras dalykas, jei galima net pasakyti. Tai ir padarėjau. Na ką, beveik atbėgo iš šito parą poelnių, vos nemirė. Sunki misija iš tikrųjų, labai sunki. 20 gyvybų atima. Minimum net, nu, ne minimum, bet vis tiek daug atima. Kur jis yra? Kažkokie nepažįstami. Einam į vidų, pasirūpinsim jo. Saliero baras. Čia tai geras.
čia grinai kaip sopranai. Iš jų veidai netgi labai panašus. Jei kas nors matėte sopranai Mafijos kronikos serialą, tai žiauriai daug panašumo. Nes ir daug aktorių labai iš sopranų čia yra. Salierio Bernogė tuo metu man išgelbėjo gyvybę, bet tikrai nebuvo geroje situacijoje. Sumokėjo skolas už automobilio pataisas, bet mano bosas nenorėjo įdarbinti nieko, kas susijęs su mafija, tai tiesiog nebuvo geras sandėris. Pamačiau linksmus Salierio vyrukus, pamaniau, kad jam nebūtų per blogai dirbti. Beje, neturėjau ko prarasti. Morello norėjo mane prigauti, kad vairuoti taksi nebuvo geriausias darbas. Plius, uždarbis pas Salierį nebuvo toks jau baisus. Tad kaip aš vis atsakau? Geriau mirti jaunam ir pinigingam. Na, kai matote, iš taksi stoji mafioza. Ir jau velka tuos šį išgamas nešalę tam pačiu. Tai bent nuotykis. Molotovo vakarėlis. Ačiū, kad žiūrėjote ir pasimatysime kitame mafijos epizode.